turbūt nieko naujo nepasakysiu paminėdama, kad viso pasaulio visuomenė sensta, o Lietuva yra greičiausiai senstanti šalis Europoje. Bet galbūt bus įdomi prognozė, kad 2040 metais vidutinis žmogaus amžius padidės iki 104 metų. Remiantis Pasaulio sveikatos organizacija, 2050-aisiais didžiojoje dalyje pasaulio visuomenės sudarys daugiau nei 30% senyvo amžiaus žmonių. Visiems šiems ilgamečiams reikės didesnės ar mažesnės kasdieninės pagalbos, priežiūros ir galbūt ilgalaikės slaugos. Priežiūros ir slaugos reikia ir dabar slaugomiems ir prižiūrimiems asmenėms. O tam, kad ši slauga ir priežiūra būtų kokybiška, reikia kelių dalykų. Tinkamai suburtos profesionalų komandos, empatija slaugant ir prižiūrint kitą asmenį, žinių ir noro jomis dalintis. Ir tai daro multidisciplininė komanda, kurios narius ir galite sutikti atvykusius į Sidabro konferenciją. O šių metų konferencijos tema skirta praplėsti žinias apie ūmias būkles ir visuomenėje dažniausiai paplitusias lėtines ligas. Didžiuojasi, jog būdami privataus verslo dalimi galime užsiimti ir edukacinę veiklą, organizuoti konferencijas, o jose pristatyti įvairias inovatyvias temas, kurios yra aktualios ir specialistams, ir sąmoningiems visuomenės nariams. Dar pernai konferencijos metu kalbėjome, kaip yra svarbu formuoti bendras specialistų komandas. O šiemet, pagal naujai įsigaliojusius Lietuvos Respublikos teisės aktus, yra jau jos ir kuriamos ilgalaikės priežiūros paslaugų specialistų komandos, kurioms yra svarbus holistinis požiūris į žmogų, individualizuotas priežiūros plano sudarimas, taikomų terapijų integravimas į tradicinę slaugos ir priežiūros praktiką. Šiandien visi turime galimybę išgirsti lektorių ekspertų pranešimus itin aktualiomis temomis, dalintis savo mintimis, gerąją praktiką, diskutuoti, ir žinoma, užmegzti vertingų kontaktų.